kartais grojant ritmu norisi kažkokį akordą ryškiau akcentuoti, ne? Taigi pasimokykit šitą akcentuojamą ritmą, ne? Vietoj vieno smūgio mes jį išdaliname į tris, ar ne? Kaip kad kokią strėlę įtemptume, bet jau judesis yra, ne? Ir paskui paleidžiam, strėlė kimba, ne? Aiškia, viens, du, smulkesni, viens, du, ir trečiam, jeigu taip jį smulkiai išdalinti, viens, du. Bet akcentas yra paskutinis. Svarbiausia, kad būtų laisva, kad nesijaustų, kad vienas, du, trys, ar ne? Tai yra vienas, tik iš trijų dalių. Ir šitą akcentą galite įdėti bet kur, kada jums norėsis kažkokią savo emociją ar energiją parodyti. Grojant arpedžio. Viens, du, trys.